Gerą dieną visiems ir šiandieną mes su Richardu esame gunstalk.lt šaudimo klubo treniruotėje. Na, bet pasiėmėme keletą ginklų iš MT Baltic partuvės, tiesiog parodyti jums, kaip jie šaudo, pasakyti trumpą nuomonę apie juos ir panašiai. Nu, Richardai, pristatyk mums ginklus. Šiandien mes parodysim jums mūsų šitas RX, čia bus X'as. Tarpinis variantas. Jo, terpė vidurį. Mūsų lygienis irgi daug pardavinėjim ir turim dar Heckler Koch SVP. Lietuvos kariuomenės pistoletas. Nebe geras. Ir savyginai Zigzauris mūsų P938. Tai čia yra 919. Taip, 919. Taip. Lygiai tokio pat turim ir 380 kalibro. Taip. Aš pamėjau šitą didesnį su 9 kalimizu. Tai ką? Toliau ką turim, Richardai? Dar turiu savo paimį. Mes turim dar Zigzaurį tokį pardavimą, bet aš paimėjau šiandien savo paimį. Bet turim ir pardavimą. Lygiai tokio pat. 19. Tas pats. Zigzaurų 19-11. 9 mm liugeris. Ir turim legendinį. Nagana. Retas mobilis. Čia bus 22LR. Čia labai retas. Kelintų metų Naganas? Tuoj pažiūrėsiu. 12. Tulskio imperatorskį Vylikovo aružainį zavod. Nu, tai jau tikrai gyvenimo matės. Matės. Gerai, užtaisom ginklus, šiandien mes šaudysime. Iš... Bandom. Ausinės. 19 bus subsonikai pas mūsų šoviniai, o 2DLR bus Remingtonas. Remingtonas. Subsonikai. Šaudome iš 15 metrų. Yra balti popieriaus lapai ir per vidurį yra lipdukai. Taip. Bet lengviau matytųsi visas klaida. Tiek jo, tai mes nestengsim tai maždaug, bet vat, po 5 šilininkų padarysim. Gerai. Gerai, kad būtų. Kiekvienam ginklui skirtingas taikinys. Taip. Imam, įstatom lietuvę. Visitas. Gerai. Kaip pirmieji įspūdžiai? Nu, kam dusibiški? Tai lengvas. Didelė atatranka, jo tokia? Nedidelė, jisai toks kaip, nu... Tvirtas. Toks. Tvirtas. Jaučiasi. Bet labai patogu, šitą rankiną patogu. Čia, aišku, galima padidinti ar pamažinti. Man kaip tik, labai fainas. Gerai, šitas imam yra. Kitą. Heckleris. Heckleris. Legendinis. Lygiai taip pat, 5 šovinukai. Kad pamatytume ir sklaidą, ir būtų išvalgos kokios nors. Antras taikinys. Taip. Nu, kaip šitas? Labai patogu. Man patiko. Superis. Ergonomiškas. Jis šiaip ir atrodo jo. Gana vizualiai visai tvirtas ginklas, toksai patogus. Taip. Bet pašaudžius turbūt dar naujų išvalgų gali būti. O, dabar mažiuką noriu pabaigti. Kadai savyginai ginklas. Ir visi savo, kadangi šitas labai mažas, tai greičiausiai labai netaiklus. Tai va, grinai įsitikinsim. Visų atstumai vienodai. Vienodi. Ir žiūrėsim dabar. Iš tikrųjų keisti tokį mažą ginklą, dėti tokius didelius šovinius. Taip, Richardai? Mažiukas. Antri pištų tik. Gerai. Trečias taikinys. Zigzaveris Rosewood. Kaina trūktų, Richardai. Jo. Va. Gerai. Nu, kaip toks šitas? Trumpas... Nu, kandasi. Matot, man... Kandėsi, man pištas per mažas. Jeigu didelį ranką nelabai, bet kaip savyginai, tokias astumas, eina į obulis. Labai gerai. Tai va.
Tokis išpilis trys variantai. Gerai, dabar savo zigzagą trauk. Davai. Taip, imam. Gali savo įdėti daugiau ir tiesiog šituos metalinius taikinius išvartyti, ar kaip tu nori. Visiems po vieną, nu tai kaip... Gerai, žiūrim klaidą. Net ir per video matosi, kad labai maža atranka, nu, labai mažai kryptukas juda. Jisai sunkus, labai gasina viskas. Bet dabar saulio biškį man sviečia, šešėliai tai biškį eina. Nu tai vat tokia vat atmaskė, jeigu ką. Nieko, viskas gerai. Tai va, apžiūrėjom visus keturis ginklus, galėsim eiti toliau pažiūrėti. O su naganu šaudysi? Nu, čia reikia biškį laiko, bet pašaudysim. Davai, parodom, nes čia... Galbūt ne visiems įprasta bus, kaip tas revolveris užsitaiso, nes neatsilenkia būgnas, jo? Viskas tas pats kaip naganui. Reikia atlenkti. Ir mes po vieną imam. Viens. Du. Čia originali būgna, čia nėra stavkės, jisai frizeruotas, kaip turi būti. Viskas. Radau vieną tik aprašymą šitų naganų, kaip jie buvo ten kažkada sustabdyti, ne užmušti, bet sustabdyti žmogų. Mhm. Ir labai daug treniruotėms buvo. Šovnis buvo brangi, nebuvo brangi, bet... Tai va. Uždarom. Aš bandžiau. Į kurį šaudysi? Va, į metalinius. Į metalinius. Visą turbūt. Tikrinam. Tai va, visi, kad ir mažas kalibras, vis tiek kai kurie nukrito, kai kurios gal šiek tiek žemiau pataikiai. Viskas. Aš nenuimsiu dabar laikas. Gerai. Eina. Galim prieiti pažiūrėti mūsų pataikymą. Rezultatus. Pirmas taikinys buvo Areksas, jo? Areksas. Savyginai, naujas. Čia pirmas jo šaudimas, tik po šaudimo. Po šaudimo, jo. Šiaip pati sklaida kiek čia būtų? 4 cm. Nu, nedaug čia. Du pirštai. Gerai. Dabar hekleris. Hekleris. Heklerio jau įdomiau, nes 3 šūviai į lipduką. Bet šiaip pati grupė labai gerai, jo? Nu. Zigzagas su šituo. Jisai aš takiusiu čia, biškį eina į viršų. Bet aišku, ant 3 kartus mažesnis vamzdis. Jo. Jo. Nu, bet kaip sakai, obolį pataikytum lengvai. Oi, lengvai. Ir paskutinis tavo čia zigzauras. Tavo zigo netgi 2 įėjo į vieną. Taip, biškiai. Nu, krūva labai graži. Nu tai va, naganas irgi dalo savo blynus, jie sunki, bet darosi. Tai gerai, tai Richardai, ką siūlytum? Aš pasiūlysiu savyginą labai fainą nešioti ir šitas. Nešiotis jį labai fainą, labai patogus. Nešiotis ir savyginą, jisai tokio mastumo, jisai taiklus. Labai kompaktiškai. Į kišenį kažkur, jo. Kokį kabarą mažesnis. Labai fainas mažiukas. Hekleris. Puikus, nu, ergonomiškas. Rankina labai patogu. Jo. Galima ir nešioti, ir net varžybos. Visai man patiko. Čia biudžetinis variantas toks, bet galvoju, kad kažkaip mus ne taip. Man patiko. Rankina plona. Nešioti irgi patogu, jisai plonas. Beveik kaip Makarovas. Makarovas tam, jeigu mažesnė rankinė, čia labai patogu. Irgi. Man patiko. Toliau. Zigzauris. Čia jau kaip, sakant, nu... Tiek sportas, klasika. Čia yra klasika. Klasika, jo. Sportui pamažai, čia yra tik 8 šuviniai, dėtuvė čia yra maža. Komplekti pasimt. Į šaudyklą pasimt, jį tikrai faina. Taip. Gerai, toliau. Būtų visvo. Ir naganas pas mus, legendinis naganas, labai retas variantas, kuris tik 22 kalibrų. Treniruotėms labai faina. Ir į kolekciją. Į kolekciją tai būtinai nėra tokius.
Turim du variantus tokius, vat, daugiau nežinau, kas ką yra, bet retas geras kolekcinis ginklas. Kaip šoviniai subsonikai? Subsonikai super, jie tokie minkšti, jie ir pakankai taiklus. Šiandien bandžiau kitus, paprastus rilondikus šitų, bet yra skirtumas. Paimė šitų penkis, paimė šitus, neba zimlia. Nu, to jis eina, nu, kitaip. Supratau. Tikrai. Tai ką, ačiū, kad žiūrėjot. Prašom, tada iki kito karto. Lauksim jūsų parduotuvėj. Visą geriausią. Visą.